Pirmadienio spalio 15 dienos Jurbarko žiniuose matysite. Jurbarko rajono savivaldybėje viešėjo aukšto rango Moldovos valdininkų delegacija. Spalio 25-26 dienomis viešo įstaiga Jurbarko socialinės paslaugos organizuoja atvirų durų dieną skirtą budintiems globotojams. Prasidėjo 10-asis jubiliejinis Jurbarko krepšinio lygos sezonas. Praėjusios savaitės ketvirtadienį spalio 11 dieną Jurbarko rajono savivaldybės meras Skirmantas Mockevičius kartu su administracijos direktore Vida Rekešienė priėmė svečius iš Moldavijos. Delegacija atvykusia į mūsų rajoną susipažinti su mokyklinio ir iki mokyklinio amžiaus vaikų maitinimu mūsų rajone. Savivaldybės mažojoje salėje surinktame susitikime dalyvavo aukšti Moldavijos Respublikos pareigūnai. Nepaprastasis ir įgaliotasis ambasadorius Lietuvoje, Sergejus Michovas, Moldavijos Respublikos ambasados pirmoji sekretorė Aliona Rusu, Moldavijos pirmininko tarnybos vyriausiai socialinės politikos patarėja Viorela Moldovan Batrinac, Moldavijos sveikatos darbo ir socialinės apsaugos ministerijos valstybės sekretorė atsakinga už visuomenės sveikatą Alena Sebrulenco, taip pat vyriausybės kanceliarijos vyriausiai patarėja Svetlana Nunu, reformų įgyvendinimo centro viešojo finansavimo ekspertas Andrėjus Prisakar, reformų įgyvendinimo centro teisės ekspertė Lilija Dabija, generalinio prekybos viešojo maitinimo ir paslaugų departamento direktorius Chisinaus savivaldybėje Marcelis Zambitchis, bei UNICEF ankstyvojo ugdymo plėtros pareigūnė Larisa Virtausu. Į savivaldybę juos atlydėjo viešojusios įstaigos Bruneros įmonės savininkas Irmantas Norkus. Susitikimo metu buvo paliestos pačios opiausios su švietimu ir vaikų maitinimu kylančios problemos, bei dalintasi patirtimi, kaip šios problemos sprendžiamos visais valstybiniais lygmenimis. Prieš atvykstant į Jurbarką delegacija lankėsi Veliuonos Antano ir Jono Juškų gimnazijoje, kur jiems buvo parodyta moksleivių maitinimo vieta, kiek vėliau lankytas ir Jurbarko Vytauto didžiojo progimnazijos valgykloje. Abiejose minėtose valgyklose tiek mokinių maitinimo, tiek ir virtuvių priežiūra bei remontais rūpinasi buvusi viešoji įstaiga Kretingos maistas, kuri nuo šių metų vasaros yra persivadinusi į viešąją įstaigą Bruneros. Po daugiau nei pusantros valandos trukusio susitikimo Jurbarko žinių pakalbinta Moldovos Respublikos sveikatos darbo ir socialinės apsaugos ministerijos valstybės sekretorė, atsakinga už visuomenį sveikatą Alena Serbulenco pasakojo, jog galimybė apsilankyti mūsų savivaldybėje bei iš arti pamatyti, kaip organizuojamas mokinių maitinimas, jiems yra neįkainojama patirtis, ieškant pačių geriausių sprendimų, kuriuos galėtų pritaikyti savo šalyje. Наша делегация из Республики Молдова приехали перенять опыт наших коллег. Mūsų delegacija iš Moldavijos atvyko pasisemti patirties pas mūsų kolegas Lietuvoje. Ši patirtis susijusi su mokinių ir darželinukų maitinimu. Mes jau daug sužinojome apie sveiką mitybą taikomą jūsų vaikams. Todėl ir mums tai yra svarbu. Trijų dienų viešnagės Lietuvoje metu mes turėjome daug susitikimų ir apsilankėme daugelyje institucijų, iš kur pasisėmėme tos patirties, kurią jūs jau turite sukaupę. Ypatingai mums įdomu, kaip jūs organizuojate mokinių maitinimą. Todėl mūsų vizitas į savivaldybę bei susitikimą su meru ir atsakingais specialistais už mokymą bei vaikų maitinimą mums yra labai svarbus. Moldavijoje mes irgi stengiamės vaikų maitinimui skirti daug dėmesio. Turime ir nacionalinę mokinių maitinimo programą. Paprastai mokinių maitinimu užsiimam mokyklų vadovai ar vaikų darželių direktoriai. Mokinių maitinimo klausimai ir dėrybos su privačiomis įmonėmis yra rajono vadovų prerogatyva, o visi kiti klausimai sprendžiami vietoje įstaigose. Pas jus šis procesas vyksta kiek kitaip ir maitinimo, ir įrangos bei patalpų remontų bei priežiūra rūpinasi verslininkai, kurie turi nupirkę maitinimo paslaugą. Man tai atrodo labai patrauklu.
Jeigu tokia sistema veiktų pas mus, tiek mokytojai, tiek ir direktoriai visą savo dėmesį galėtų sutelkti į mokinių ugdymą. Paprašyta įvardinti keletą pačių pagrindinių problemų, su kuriomis susiduriama Moldavijoje sprendžiant tiek švietimo, tiek ir mokinių maitinimo klausimus, pašnekovė tokiais įvardino keletą. Проблем, конечно, хватает в нашей системе просвещения. Во-первых, самая большая проблема – это нехватка людей. Проблему, жинома, пас мус, ира лабай дауг. Пирма ир вена диджаусю – тай жмоню трукумас. Трукста ир яуну специалисту, педагогу, тодел кад мажус алгос. Ир йомис сулайкити жмоню неина. Антра проблема – финансавимас. Мяс норетуме йо дидесню. Ypač, kai kalbame apie mokinių maitinimą. Mes norėtume į mokinių maitinimo meniu įtraukti kuo sveikesnius produktus, kad vaikai maitintųsi sveikai. Jei raslo zdarovami, įstėstvina, dažno įmėti į finansavę pakreitį. Nu, pakašto, eta raznai vieši. Šių metų spalio 25-26 dienomis viešojoje įsteigoje Jurbarko socialinės paslaugos organizuojama atvirų durų diena, kurios metu bus galima gauti išsamę informaciją apie nuo šių metų Liepos 1 dienos įsigaliojusi naują vaiko teisio pagrindų įstatymą susijusi su budinčių globotojų veikla. Plačiau apie tai, kas yra tie budintys globotojai ir kokias funkcijas jie atlieka, kalbamės su šioje įstaigoje dirbančia globos koordinatorė Raminta Kardauskinė. Ta pertvarka, kuri vyksta šiuo metu Lietuvoje, su vaikų teisės apsaugos sistema, turi savo tikslų. Tai yra tai, kad kuo mažiau vaikų apsigyventų vaikų globos įstaigose. Tai mes labai norime pasidžiaugti, kad mūsų rajone budinčių globotojų veikla vyksta sklandžiai. Šiuo metu mūsų rajone yra vienas budintis globotojas, kuris globoja, jeigu net globos netekusius vaikus. Dar trys šeimos ruošiasi tapti budinčiai globotojais, šiuo metu lanko mokymus pas mūsų įstaigos, globėjų ir įtėvių mokymo specialistės. Tačiau norim paminėti, kad budinčių globotojų namai vaikams yra tik laikina stotelė. Ir dažnai šiam vaikučiam prireikia ir nuolatinių globėjų pagalbos, nes kad ir kaip liūna, bet nu kartais nepavyksta jiems grįžti į savo šeimą. Nepavyko šeimai išspręsti krizinės situacijos. Tad norim labai visus paskatinti ir pakviesti, pagalvoti minutėlę. Ar pagalvoti minutėlę. Ar jie galėtų pasidalinti savo meilę, ar norėtų dalinti savo namų šilumą ir pakviesti visus tapti nuolatiniais globotojais, priimti vaikus į savo namus. Kas gali tapti ir kokios sąlygos ir kokia tvarka? Budintis globotojas, ne? Budintis globotojas gali tapti bet kuris iš mūsų. Ne jaunesnis, nei 21 metų amžiaus. Tiesiog jam reikia nuvykti į socialinės paramos skyrių, parašyti prašymą, pateikti dokumentus, kurių beje yra labai sumažėję reikalavimai tų dokumentų, pateikti asmens tapatybės dokumentą, sveikatos pažymą ir kitų žmonių, asmenų, kartu gyvenančių, vyresnių negu 16 metų sutikimus, kad jie sutinka, kad jų šeimos narys globotų. Tik tokie dokumentai šiuo metu yra išlikę. Tuomet vaikų teisės atlieka pradinį įvertinimą ir tuomet nukreipia pas mus mokymams. Jie praeina mokymus, išgirsta naujų žinių, įgyja naujų įgūdžių ir tuomet sėkmingai vykdo veiklą. Minėjote, kad šiuo metu yra viena šeima, auginanti, na, globojanti vieną vaiką. Ar tik toks ir yra poreikis šiuo metu mūsų rajone ir jeigu atsirastų, na, nežinau, daugiau, 2, 3 ar 4 vaikai, ar būtų kas juos paima? Šiuo metu nuo Liepos 1 dienos, ne, kai pradėjo šitą pertvarką visą daugiau įsivažiuoti, buvo atvežtas tik vienas pas mus vaikas netektas, kuris neteko tėvų globos. Tai galim sakyti, kad neteko atsakyti kažką mane, kad nebūtų vietos.
ar buvo daugiau paimta, mes tokios informacijos nelabai žinom, nes už tai yra atsakingi vaikų teisų apsaugos skyriai. O tad galim sakyti, kad šiuo metu patenkintas ir dar galėtų priimti dabar šiai dienai. Ne? Tikimės, kad šiuo metu mokymuose dalyvaujantys asmenys neįsigas, niekur nepabėgs ir sėkmingai vykdys šią veiklą ir tuomet tikrai užteks. Galbūt jūs turite informacijos apie tai, kiek mes globėjų turim rajone ir na, kiek tų vaikų yra globojamų šeimose. Iš viso mūsų rajone yra apie 40 globėjų. Į juos įeina globėjai giminaičiai, įeina nuolatiniai globėjai ir įeina budinti globotės. Vaikų yra apie 46-47 su budinti, va taip pasvyruoja. Ne? Buvo 46, dabar atsiradus mergaitė pas budinčio globotoje, jų yra 47. Tiem budintiem globėjam yra mokami pinigai. Taip. Tai koks nustatytas yra tarifas Jurbarko rajone? Šiuo metu yra taip, laukimo laikotarpio, kai nėra apgyventas nei vienas vaikas, yra mokama 1,25 minimalios mėnesinės algos žodžio atlygis. Ne? Jisai kin ir priklauso tas užmokestis nuo to, koks yra minimalios mėnesinės algos dydis. Taip, jeigu gyvena vienas vaikas, yra mokamas 1,5 minimalios algos, tai yra apie 600 eurų. Jeigu gyvena du vaikai, yra mokamos 2 minimalios algos, 3 vaikai ir taip kyla. Taip, 3 ir daugiau. Minimalios algos dydžiai. Taip pat yra suteikiama vienkartinė išmoka į vaikų įsikūrimui, tai yra 200 eurų. Ir vaiko poreikiams tenkinti yra mokamas išmokos pagal išmokų vaikams įstatymą. Kiek vaikas gali būti tų būdinčių globėjo šeimoje? Ar yra nustatytas terminas? Iki metų, bet išimtinais atvejais gali užsitęsti dar pusę metų, ne? Pusantrų metų, taip kažkur. Koks vėliau būna vaiko likimas? Vaikui ieško, jeigu vaikas negali grįžti į šeimą, tėvai neįveikia krizę savo gyvenime, tai tuomet vaikui turėtų būti ieškomi nuolatiniai globotojai, jų neatsirandus, ne? Svarstumė kiti alternatyvų, kažkokie dalykai, ieškoma globotojų kituose rajonuose. Jeigu šio reportažo metu jūs neišgirdote atsakymų į visus jums rūpimus klausimus, susijusius tiek su budinčio globotojo veikla, tiek ir su įvaikinimu, globos koordinatoriai kviečia užsukti į Jurbarko socialinių paslaugų centrą spalio 25-26 dienomis į čia vyksiančias atvirų durų dienas. Visus žmonės, besidominčius globa, įvaikinimu, budinčių globotojų veikla ar nuolatinę globą, kviečiame į atvirų durų dienas, kurios pas mus vyks spalio 25-26 dienomis. Bus tikrai atsakyta į visus jūsų klausimus. Paneigsim mitus visus sklandančius apie globą. Nuraminsim, kad nebijotumėt. Net tai iš tiesų yra labai smagu globoti kažką, suteikti kažką meilės. Nes tie vaikučiai tikrai atsilygina savo meilę, jie suteikia namam šviesos, džiugesio ir jie taip pat apdalina jūs meilę. Vakar spalio 14 dieną Jurbarko Antano Giedraičio Giedriaus gimnazijos sporto komplekse vėl bumbsėjo krepšinio kamuoliai ir aidėjo teisėjo švilpukas. 10 val. Ryto rungtynėmis tarp Euros ir Spartos komandų prasidėjo 10-asis jubiliejinis Jurbarko krepšinio lygos sezonas. Prieš 10 metų gimusią krepšinio lygą per savo gyvenimo istoriją lydėjo ne viena permaina bei naujiena. Keitėsi ne tik lygoje dalyvaujančių komandų skaičius, sudėtis, bet ir jų pavadinimai. Be abejonės keitėsi ir lygos nugalėtojai. Trumpai apie tai, kokie pasikeitimai vyko ruošiantis jubiliejiniam sezonui, Jurbarko žinios kalbasi su šios lygos atsiradimo iniciatoriumi, Ugniakos komandos nariu Dariumi Kalinausku. Ką tik startavo 10 valandą, taip, 10-asis jubiliejinis Jurbarko krepšinio lygos sezonas. Pasikeitimai, kaip tik noriu sakyti. Pasikeitimai tie yra, kad iš 12 komandų liko 10. Aišku, gaila, kad Smalininkai po tiek metų nesurinko komandos, bet apsijungė su Eurus komanda, o Eržilku irgi dėl paprasčiausiai žmonių nesurinkimas. Bet nuo to
kaip pasakyti, iš kitos pusės 10 komandų, tai yra pats optimaliausias ir geriausias skaičius lygiai, šiaip iš tos pusės žiūrint, pradedant nuo varžybų. O žaidėjai likę iš tų komandų tik sustiprino kitas komandas. Tai sakykime, lyga to ir turėtų būti įdomesnė, kad tikrai bus daug pajėgesnių komandų šiemet. Teko domėtis truputėlį iš jų metų situaciją ir mačiau, kad prie raudonės vairo grįžta jų buvęs treneris. Šiandieną gal pamatysim, aš irgi pats protokolę pamačiau, kad Vytas Urbštas smagu grįžta, bet žiūrėsim, kaip iš tikrųjų realybė bus ir šiandien pasirodys. Nežinom, bet tikrųjų. Dar vienas pasikeitimas. Euros komandos kapitonas taip pat prie raudonės komandos, jeigu čia teisėjau. Vadovas. Vadovas, Euros vadovas. Prisijungi su keletą eurų žaidėjų prie raudonės komandos. Raudonės komandos suolelis tapo ilgesnis, taip buvo kaip sustiprėjo sudėtis. O eurą vadovauti apsimė jų senduvis Dangirdas ir subūrė gan neblogą taip pat komandą, kurie dalyvaus šiandien. Apie 10 metų kūrinčią lygą tikėjai, kad 10 metų jinai išsilaikys? Tai turbūt ir norėtus ir 100 metų. Kad jinai būtų ir testų visi kartu, visą krepšinių bendruomenį testų šitą visą principą, Donatas ateina į kadrą. Tai kad gyvuotų ir gyvuotų ir visi prisidėtumėm prie jos, ačiū. Prieš apžvelgiant pirmąjį 10 sezono Jurbarko krepšinio lygos ratą, trumpai prisiminkime visą 10 metų istoriją. 2008-2009 metų rudenį startavusioje lygoje finale žaidė Manvestos ir Tusties komandos. Pastaroji finalo varžybas laimėjo minimalią persvarą ir tapo pirmuoju šios lygos čempionu. Vėlesniais metais čempionato nugalėtojų taurės į viršų kėlė ir pati Manvesta, kuri vėliau buvo pervadinta į Jurbarkiškis LT. Sėkmės istoriją po kelių metų pakartojo ir Tusties krepšininkai – persivadinę į Žilinskis ir Ko komandą. 2012-2013 metų sezono nugalėtoje pirmą kartą tapo praėjusį sezoną iširusi jungtinių pajėgų komanda. Tuomet po kojomis krito daugiausiai čempionų žiedų vėliau iškovojusi Raudonės ekipa. Šiuo metu besivadinanti Raudonės Fazenda LT komanda. 2013-2014 metų sezone Raudoniškiai iš policijos bei priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnų sudarytai jungtinių pajėgų komandai atsirevančiavo ir pradėjo savo sėkmės epopėją. 2014-2015 metų sezono finale žaidė praėjusių metų finalinis dvejetas Vilko ir Raudonės Fazenda LT komandos. Skirtingai nei praėjusiais metais, kai pergalė šventė Vilkai, tuomet Raudoniškiai juos sutriuškino 97-54 ir taip apsigynė savo čempionų vardą. 2015-2016 metų sezone į finalą ir vėl išėjo Raudonės komanda. Tada jų priešininkais buvo Jurbarkiškio LT ekipa. Tuomet pergalė ir šventė šį komandą. Po metų sugrįžę į 2016-2017 metų sezoną, teisę žaisti didžiajame finale ir vėl išsikovojo Raudoniškiai. Tik jų varžovais buvo pirmą kartą tuomet finale žaidusi ZTSO komanda. Čempionų žiedais tuomet puošėsi ir vėl Raudonės komanda, vedama trenerio Vyto Urbšto. 2017-2018 metų finalo dvikova vyko tarp Raudonės Fazenda LT ir Vilko ekipų. Dvikova tuomet buvo išties labai atkakli ir įdomi, tačiau skirtingai nei 2015-aisiais. Pernai pergalė šventė Vilkai. O kas taps 10-ojo čempionato nugalėtojais, paaiškės kitų metų pavasarį. Vieną žingsnį iki šio tikslo vakar jau žengė 5 komandos. Pirmoji iš jų eura nugalėjusi Spartos komandą, antrajame susitikime Vilkai palaužė Ugneką, trečioje dvikovoje tarp sporto centro ir Raudonės Fazenda LT komandų stipresni be abejonės buvo Raudoniškiai, kurių treneris Vytas Urbštas taip ir nepasirodė vakar varžybose. Ketvirtajame susitikime jėgas išmėgino Vieslo ir Jurbarkiškio LT komandos, pastarosios komandos vyrai ir šventė pirmąją pergalę. Na, o pačiame paskutinėme pirmojo rato sutikime sėkmė šypsojosi ZTSO vyrams, žaidusiems prieš Girdžių komandą.
naujausiame mūsų laiko numeryje skaitykite šiuos straipsnius ir publikacijas. Kiaulių komplekso vadovas prašė Seimo pirmininko išsaugoti Dainių mišką. Taip pavadinta publikacija spausdinama pirmajame laikraščio puslapyje. Kasparo Jurevičiui tenka ilgiau pagalvoti, norint prisiminti, kas ir kada paskutinį kartą iš šalies pirmųjų asmenų pasilankėsi. Dainių šeimininkas prisimena, kad iš prezidento pas juos lankėsi Algirdas Brazauskas, iš Seimo pirmininkų Česlovas Juršėnas, Viktoras Muntianas. Ko gero, Viktoras Muntianas paskutinis, po jo daugiau lyg ir nebuvo, pasakojo Kasparas Jurevičius laukdamas pirmadienį į jo vadovaujamus Dainius atvykstančio Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečio. Apie ką buvo kalbama šiame susitikime, sužinosite atsivertę pirmuosius laikraščio puslapius. O tolimesniuose laikraščio puslapiuose taip pat skaitytojai ras įdomių straipsnių ir publikacijų apie tai, jog į Smalininkus ateina verslas, apie tai, jog antrasias Belvederio varžytinės sustabdė teismas bei visuomenės sveikatos biuro kvietimą gyventi sveikiau. Atsiverti 10-ąjį laikraščio puslapį skaitytojai ras informaciją apie dar vieną vandalų išpolį Jurbarke. Be jau šių išvardintų publikacijų, skaitytojai kaip vis atras ir savaitės kriminalų naujienas, artėjančių renginių anonsus bei kitą įdomią informaciją. Savo skaitytojų laukia ir naujausias šviesos numeris. O čia gvildenamos štai tokios problemos. Gyventojai sukilo, po langais automobilių nenori. Prasidėję darbai Nemuno gatvėje, Jurbarke turėjo nudžiuginti aplinkinių namų gyventojus, tačiau žmonės parengtą projektą sutiko priešiškai. Planuojamų naujų mašinų aikštelių po langais jie nenori ir su tokiais sprendimais kategoriškai nesutinka. Prie kurio namo planuojama statyti aikšteles ir kas jų nenori, sužinosite atsivertę pirmąjį laikraščio puslapį. Kita publikacija. Pasakoja apie spalio 5 dieną Jurbarko socialinių paslaugų salėje su rajono socialiniais darbuotojais susitikusi Seimo narį Tomą Tomiliną, kuris bandė jiems įpūsti aktyvumo ir patiems aiškintis, kam naudojami socialiniam reikmėm skirti pinigai. Publikacija vadinasi Seimo narys patarė klausti. Atsivertę vidinius laikraščio puslapius, naujausiame šviesos numeryje skaitytojai ras visą eilę savivaldybės informacijos, taip pat pirmajame puslapyje spausdinamų publikacijų tęsinius, o pačiame laikraščio viduryje tęsinys istorijos atodangų, kuriame pasakojama Skirsnemunės miestelio istorija. Šalia šių publikacijų taip pat skaitytojų laukia visos ateinančios savaitės televizijos programa, visai eilė skelbimų, sporto naujienų bei kita įdomi informacija. Atsipalaiduok, paleisk rūpesčius. Internetas dabar be jokių įsipareigojimų. Ir tik 9,90 eurų per mėnesį. Baltikum, mėgaukis gyvenimu. Baltikum išmanioji televizija. Naujos kartos televizija, prisitaikanti prie žiūrovo poreikių. Pamiršk didelius ir nepatogius priedelius. Ergonomiško dizaino ir lengvai pritaikomas interjere, Baltikum išmaniosios televizijos priedelis įtiks net ir reikliausiems mūsų klientams. Atsibodo keli ant stalo gulintys valdymo pulteliai? Nuo šiol valdyk išmanėję televiziją ir televizorių vienu priedelio pulteliu. Baltikum išmanioji televizija. Net iki 14 dienų saugomi televizijos programų transliacijų įrašai. Net iki 30 kanalų. Aukščiausios kokybės HD raiška. Išsirink tai, kas tau patinka. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei, ar tu ją bandei?
Sunkiai dirbote ir taupėte geresniam gyvenimui ar sočiai senatvei? Būkite budrūs ir neatiduokite savo pinigų sukčiams. Niekada nemokėkite pinigų, jeigu telefonu paskambinęs asmuo prašo atlygio neva už jūsų giminaičio padarytą žalą. Niekada neįsiduokite, kur laikote savo santaupas. Atminkite, kad tik sukčiai prašo parodyti pinigus, kad galėtų užsirašyti banknotų numerius. Niekam nepatikėkite elektroninės bankininkystės prisijungimo kodų, net jeigu jums pranešama, kad yra didelių problemų su banko sąskaitomis. Niekas, nei policija, nei banko darbuotojai neturi teisės reikalauti jūsų atskleisti šių duomenų. Netapkite lengva nusikaltėlių auka, nepasiduokite sukčių provokacijoms. Patekus į sukčių spastus arba įtarus, kad jūs bando apgauti, nedelsiant praneškite telefonu 112. Aplenk lygą. Akcijos ambasadoriai garsų sportininkai Andrejus Zadneprovskis, Edvinas Krungolcas, Laura Sadauskaitė, Donata Vištartaitė, Vladislovas Osnovskiai ir Ieva Serapinaitė kviečia pasitikrink sveikatą nemokamai dėl širdies ir kraujagyslių lygų, gimdos kaklelio, krūties, prostatos bei storosios žarnos vėžio. Nedelsk, kreiptis į šeimos gydytoją, nemokėk už tyrimus, už juos sumoka ligonių kasos. Aplenk lygą. Dėl neatsargaus rūkymo Lietuvoje kasmet kyla daugiau kaip 800 gaisrų, kuriuose žūva per 100 neatsargių rūkalių. Ugniagesiai įspėja. Neatsargus rūkymas – pagrindinė tragiškų gaisrų priežastis. Negavote čekio? Žinote, kur slepiami mokesčiai ir atlyginimas mokamas vokeliuose? Matėte prekiaujant kontrabandinėmis prekėmis? Paskambinkite pasitikėjimo telefonu 1882. Valstybinė mokesčių inspekcija. Džonas Lenonas. Stivas Džobsas. Merlin Monroe. Nelsonas Mandela. Visi jie buvo įvaikinti. Dėl jų pasaulis tapo gražesnis. Priimkime vaikus į savo šeimas. Vaikų namus palikime praeityje.